ir tas vanduo nuo tų namų teka ir jisai plauna, yra šlaitas. Sakiau, mažai trūksta, čia bus panašiai kaip Gedimino pilis. Subėgo, nežinau, kiek žmonių su automatais ir klausė, kieno šis lagaminas. Jam valė batus, jisai stovėjo ir nejudėjo. Visi kiti, kurie judėjo, tiesiog dingo iš kadro. Sekmadienį per LRT Plus, 10 val. Ryte.